Labai diena visiems. Aš esu Jolita Malinauskaitė, labai malonu man jūs matyti. Ir noriu, čia dabar dar konferencijos tik tai įžanga, techninis pasiruošimas. 10 valandą prasideda transliacija į tiesiogiai iš Seimo. Šitą renginį mūsų gali stebėti visa Europa, nes vakar po pietų apie šitą mūsų renginį susidomėjęs Briuselis paskelbė oficialiame Europos Sąjungos portale 2013 Europos piliečių metai. Dėl to labai prašau įsijungti mobiliuosius telefonus, kad pranešėjams netrukdyti, nesutrukdytų koks skambutis. Laukiam Seimo teisės ir teisėtvarko komiteto pirmininko, kuris šiuo metu atidarinėja kitą konferenciją. Ir kai jis tik pasirodys, pradėsim oficialią dalį. Taip pat labai prašytumėm, renginys, matot, ir darbotvarkė labai įtempta, tai jos laikytis griežtai, ateiti, jeigu ten pagal programą kažkur yra 11 ar 12 valandą, ateiti 10 ar 15 minučių anksčiau į tą vietą. Kartu noriu pasakyti, kad spaudos konferencijoje teks sudalyvauti laureatams, tačiau Seimo spaudos konferencijų salėje tai prašytumėm kitus neužimti mūsų tam, kam skirtos tos vietos. Žiūrim į laikrodį 10. Palaukia vieną minutę, nes garsas dabar kol kas mus gal ir mato, bet nėra garso. 10 valandą jau bus ir interneto žiūrovai girdės ir garsą. Antra dalis dar pasakysiu, kad bus vertimas į anglų kalbą ir portalai taip pat yra mūsų puslapį pateikti, tai turbūt galės, kaip sakiau, žiūrėti ir kiti. Tarkim 10, taip, pradėt ar ne, kaip man. Jūsų organizatoriai. Taip, ar pas visus jau 10 ar dar ne? Labą dieną, gerbiami konferencijos dalyviai. Lietuvos Respublikos Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkė, garbieji svečiai, jaunųjų teisininkų ir studentų asociacijų vadovai, mieli teisės studijų studentai, jų dėstytojai, artimieji, maloniai prašau pasiruošti Europos Sąjungos himnui.
Europos sąjungos himnų pradėjome ypatingą renginį - nacionalinę jaunimo konferenciją Mano Europa, mano teisės. Renginys ypatingas visų pirma tuo, kad šiais metais Lietuva pirmininkauja ES tarybai, o taip pat 2013 Europos parlamentas ir ES taryba yra paskelbę Europos piliečių metais. Kitas svarbus aspektas yra tas, kad šiandien apie europietišką tapatybę, ES vertybės bei tikslus kalbės jaunimas, teisės studijų studentai. Taigi įvardyju konferencijos teisinių idėjų konkurso Mano Europa, mano teisės tikslus. Skatinti Lietuvos aukštųjų mokyklų teisės studijų studentų įžvalgas, propaguojant ES vertybės ir tikslus, laisvo judėjimo teisės teikiamas galimybės, o kartu stiprinti europietiškąją tapatybę. Suteikti galimybę būsimiesiems teisininkams pristatyti mokslinius tyrimus ir eksperimentinius darbus bei publikuoti jų rezultatus. Suteikti galimybę studentams išanalizuoti ir kartu su profesionalais teisininkais, Europos parlamento nariais, aptarti jiems aktualius ES teisės klausimus. Formuoti ir puoselėti studentų mokslinio tyrimojo darbo tradicijas. Konferencijos organizatorius – Kazimiero Simonavičiaus universiteto teisės fakultetas. Ir šiuo metu dalyvauja Kazimiero Simonavičiaus universiteto teisės fakulteto dekanas profesorius Valančius. Aš esu šio fakulteto prodekanė ir projekto Mano Europa, mano teisė sumanytoja Jolita Malinauskaitė. Konferencijos partneris – Lietuvos Respublikos Seimas, Seimo kanceliarija. Renginio globėja – nepriklausomybės akto signatarė Europos parlamento narė daktarė Laima Liucija Andrikienė. Taip pat renginį remia žymus Lietuvos teisininkai, verslo, valstybės, nevyriausybinių organizacijų atstovai. Dėkojame visiems. Šiai garbingai konferencijai sveikinimo žodį kviečiu tarti Lietuvos Respublikos Seimo Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininką Julių Sabatauską. Sveiki, jaunieji teisininkai, ačiū organizatoriams Kazimiero Simonavičiaus universiteto teisės fakultetui. Iš tikrųjų, dar neteko dalyvauti konferencijai, kurios pranešėjai parinkami tokiu būdu. Ir aš sveikinu universitetą, kad tikrai įdomiai sugalvota, kad tą teisę pranešti, paskelbti pranešimą reikia nusipelnyti ir sveikinu tuos studentus, teisininkus, kurie buvo atrinkti ir pirmam turė, galima sakyti, pirmo turo nugalėtojai ir dabar šiandien paskelbs savo nuomonę, paskelbs tyrimus, kuriuos jie atliko ir tai yra galbūt jau jūsų gyvenime ne pirmas žingsnis į mokslinėje terpijoje, bet aš manau ir ne paskutinis. Tikiuosi, kad jūsų išvalgos paskelbtos šiandien jums padės ir ateityje, kad jūs nesustosite tame kelyje ir galbūt iš jūs ir pasirinksit ir toliau mokslo kelią ir po to jūs užimsite tas vietas, jūsų profesorių ir mokysite kitus ir teiksite kitiems tas teisinės žinias. O ypač svarbu to žinias apie
kitas žmonių teisės, kurios yra bendražmogiškos, kurios yra įtvirtintos ir Europos žmogaus teisų laisvių konvencijai. Ir pagaliau, kai aš kalbu dažnai su jaunais žmonėm, jie sako, aš noriu išvažiuoti. Kodėl? Todėl, kad čia Lietuvoje mes nelaikomi žmonėmis. Todėl, kad mūsų teisės yra pažeidžiamos, aš noriu važiuoti ten, kur jos yra gerbiamos. Tada kitas klausimas būna, tai tu vadinasi bėgi. Kaip tai bėgu? Ne, aš nebėgu. Ne, tu bėgi. Jeigu tu eini ten, kur lengviau, o taip, teisingai, gamtoje viskas surėdyta taip, kad upelis teka ten, kur gali pratekėti, o jeigu negali pratekėti, jis tvinksta ir vis tiek pralaužia tą užtvanką. Tačiau žmogus yra vis tiek nestichija. Žmogus dažnai daro galbūt ir kitaip. Ne vien dėl to, dėl išpragmatinių sumetimų, o iš idėjos. Sveikinu tuos, kurie dirba iš idėjos, kurie kūrė, kurie perduoda savo žinias, savo patirtį kitiems. Ir nesustoja ties pirmą nesėkmę arba ties pirmais sunkumais. Nes kiekvieną barjerą galima įveikti, koks jis bebūtų. Ir todėl aš sakau, jūs visi reikalingi čia. Jūsų mintis, jūsų patirtis, jūsų įgūdžiai, kuriuos įgysite. Ir todėl, kodėl aš apie tai kalbu, kalbant apie žmogaus teisės, Lietuvoje yra ką veikti. Taip, mes esame Europos Sąjungos valstybė, mes esame ratifikavę pagrindinės visas konvencijas ir mūsų teisinė bazė atrodo sutvarkyta taip, kad tačiau netgi ir tarptų žmonių, kurie dalyvauja teisėkūros procese, kurie priima galutinius sprendimus, priimdami įstatymus, kitus teisės aktus, labai dažnai pasitaiko tų žmonių, kurie, kaip čia švelniau pasakyti, kuriem galbūt tas žodis žmogaus teisės kartais sutekelia pasidygėjimą, nes kartais matom iš jų reakcijos. Tam aš tikiuosi, kad jūs padarysite taip, kad ateityje to nebūtų. Kad mes nebijotumėm kitų žmonių, skirtingų, kitokių negu mes, ir atvirkščiai, kad mes padėtumėm jiems ir mums visiems jaustis pilnateisiais, visaverčiais visuomenės nariais, Lietuvos piliečiais, Europos Sąjungos piliečiais. Sėkmės jums visiems. Ačiū labai. Dabar sveikinimo žodį kviečiu tarti Lietuvos teisininkų draugijos jaunųjų teisininkų skyriaus pirmininką Vadimą Maksimenką. Sveiki visi dalyviai, sveiki svečiai, žiūrovai ir panašiai. Labai smagu matyti jūs čia visus, jūsų tiek daug. Na, kodėl šie metai yra ypatingi Lietuvai ir visai Europai? Tai jau netgi renginio programos anonsuoja, jog šiais metais pirmą kartą Lietuva pirmininkaus Europos tarybai. Ir taip pat šie metai yra Europos Sąjungos piliečio metai. Na, pirmas įvykis Lietuvai. Čia Lietuvai galbūt labiau svarbus, jis labai svarbus, nes tai yra pirmas kartas, kai Lietuva pirmininkavo Europos Sąjungai ir ko gero kitas kartas taip pat bus labai negreitai. Netgi teko išgirsti tokių minčių, jog tai ko gero didžiausias įvykis nuo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Kita svarbi proga tai yra Europos Sąjungos piliečių metai. Dabar Lietuvoje kalbant labai dažnai apie dvigubos pilietybės institutą Lietuvoje, pasirodo, jog vis dėlto mes jau esam dvigubi piliečiai, turim dvigubą pilietybę, tai prie Lietuvos pilietybės turim tuo pačiu ir Europos Sąjungos pilietybę. Ko gero, visuomeniai pasitaikęs tokių nemažai žmonių, kurie nežinotų, kas tai yra ir nežinotų, kokias jiems iš to teisės suteikiamos. Tai jūsų šiandien misija yra taip pat labai svarbi nešti šią žinią visuomeniai. Manau, matau labai daug skirtingų pranešimų, daug teisių išnagrinėta ir būtent ta vat įvairovė ir yra stiprybė. Tai netgi Europos Sąjungos šūkis sako, jog vienybė įvairovėje. Tai šiandien yra šventė, kviečiu jūs visus pasimėgauti,
nesijaudinkit, jūs esat jau čia ir reiškia, jau esat geriausi. Pristatykit savo pranešimus ir džiaukite šią dieną. Šiandien yra jūsų diena. Taip pat sėkmės ir iki susitikimo. Ačiū gerbiamam Vadimui. Dabar sveikinimo žodį tars Lietuvos studentų sąjungos akademinių reikalų komiteto pirmininkas Andrius Zalitis. Gerbiami svečiai, konferencijos dalyviai, organizatoriai, mane jau pristatė, sulaukė skambučio ir pasiūlymo ateiti čia ir pasakyti sveikinimo kalbą, tarti sveikinimo žodį, nesabėjau visiškai. Sutikau iš karto dėl to, kad tikiu šios konferencijos prasme ir tikiu jūsų darbų prasme. Matyt, sumeluočiau, jeigu sakyčiau jums, jog Europos Sąjunga nesusidarė su sunkumais. Krizė seka krizę, pasitikėjimo radikliai, pasitikėjimo Europos Sąjungos institucijomis krenta drastiškai. Tačiau šalia šių bėdų, šalia šių sunkumų ir šalia akivaizdžios naudos, kurią šalims narėms teikia Europos Sąjunga, į viešumą iškyla ir idėjos. Idėjos, kurios gali spręsti mano įvardintas bėdas ir visas kitas. Ir šioms idėjams reikia žmonių, tokių kaip jūs. Šioms idėjams reikia ambasadorių, šioms idėjams reikia kritikų. Žmonių, kurie supranta dabartinę būseną, dabartinę situaciją ir gali nuspėti, numatyti naujovių atnešamus pokyčius. Aš manau, kad būtent jūs ir esate Lietuvos studentijos ambasadoriai, kritikai ir ačiū Jums už tai. Ačiū labai, Andriui. O dabar pristatysiu Lietuvos aukštųjų mokyklų teisės studijų studentų konkurso Mano Europa, mano teisės straipsnių, dabar pranešimus tik išgirsime, vertinimo komisija. Tai Gitana Skripkaitė, Lietuvos Respublikos Užsienio reikalų ministerijos projektų valdymo skyriaus vedėja, komisijos narė. Profesorius daktaras Leonas Virginijus Papirtis, Lietuvos advokatūros tarybos pirmininkas, komisijos narys. Tomas Kybartas, kuris dalyvauja mūsų renginyje. Viešosios įstaigos Europos vartotojų centras direktorius, komisijos narys. Daktaras Gintautas Šulija, advokatų profesinės bendrijos Šulija ir partneriai, seniūnas, komisijos pirmininkas. Turiu pasakyti, kad Tomas Kybartas, vienintelis komisijos narys, kuris yra šiame renginyje, bet tai nereiškia, kad kiti komisijos nariai nemato antro turo, nes turim tokias technines galimybės. Taigi, sakom, kad tai mato mus visi ir pirmininkas pasiruošia savo darbotvarkiai kartu. Tai dabar Lietuvos universitetų kolegijų teisės studijų studentų Mano Europa, mano teisės laureatų pristatymas. Pranešimo trukmė yra 5-7 minutės. Jums padės pristatyti pranešimus Kazimiero Simonavičiaus universiteto teisės fakulteto studentų mokslinės draugijos narė Dovilė Gadliauskaitė. Taigi, sėkmės visiems. Jūs jau laimėtojai, jeigu čia jūs jau laimėtojai. Ir man atrodo, visi, kurie gilinasi į teisę, yra visada laimėtojai. Į savo teisės, ar tai būtum čia, nacionalinės, arba ir kaip mes šiuos metus švenčiam ir Europos piliečių. Taigi, pirma mūsų pranešėja yra Ieva Lapkauskaitė, Vilniaus universiteto teisės fakulteto teisės studijų 3 kurso studentė. Ir jos pranešimo tema – laisvas darbuotojų judėjimas Europos Sąjungoje ir jo reikšmė Lietuvai ekonominės migracijos aspektu. Labadiena, aš esu Ieva Lapkauskaitė ir mano pranešimo tema, kaip jau buvo minėta, yra laisvas darbuotojų judėjimas Europos Sąjungoje ir jo reikšmė Lietuvai ekonominės migracijos aspektu. Mano atliktą tyrimą sudaro dvi didelės dalis.
Tai pirmiausia, aš siekiau pristatyti laisvą darbuotojų judėjimą Europos Sąjungoje ir išskyriau pagrindinius šio principo bruožus. Kitoje tyrimo dalyje siekiau analizuoti šio principo reikšmę Lietuvai būtent ekonominės emigracijos aspektu. Tai pirmiausia, pristačiau emigrantų iš Lietuvos kiekio kaitą ir siekiau atsakyti į klausimą, ar būtent emigracijos mastams turi įtakos laisvo darbuotojų judėjimo principas. Ar tai labiau įtakoja valstybės vykdomą politiką įdarbinimo srityje ir ekonominės sąlygos valstybėje. Toliau aš pranešime išskyriau problemas, kurias sukelia emigracija ir didžiausią dėmesį skyriau protų nutekėjimo problemai. Ir tirdama šį reiškinį, aš apklausiau medicinos studentus, siekiau išsiaiškinti, kaip jie vertina laisvą darbuotojų judėjimą, ar ketino pasinaudoti šią galimybę ir kaip vertina valstybės vykdomą politiką Lietuvoje įdarbinimo klausimais. Ir taip pat savo pranešime aš siekiau pateikti emigracijos sukeltų problemų sprendimo būdus. Apibendrindama visą savo pranešimą, tyrimą, aš galiu teikti, kad laisvas darbuotojų judėjimas yra viena svarbiausia ES garantuojamų teisių. Ir tai yra kartu tarptautinis įsipareigojimas, kurio Lietuva privalo laikytis, vykdydama politiką įdarbinimo srityje. Taip, laisvas darbuotojų judėjimas kuria palankias sąlygas įsidarbinti kitose ES šalyse, tačiau vis dėlto esminis veiksnys, kuris lemia žmonių pasirinkimą dirbti kitose šalyse, yra ekonominės problemos ir valstybės vykdoma politika. Tai, kad ekonominė migracija yra tikrai aktuali problema Lietuvoje, patvirtina mano atliktas tyrimas su medicinos studentais. Jo metu studentai teigia, kad tikrai teigiamai vertina galimybę išvykti ir dirbti užsienyje ir neigiamai vertina valstybės vykdoma politika ir reikia kažkokių tais esminių pokyčių šioje srityje. Kad valstybės institucijos stengiasi kovoti su emigracijos reiškiniu, patvirtina tam tikri teigiami pokyčiai. Pastaraisiais metais iš Lietuvos išvyko kiek mažiau žmonių nei ankstesniais metais, taip pat gerėja reemigracijos procesai. Taip pat aš atlikdama tyrimą, radau tikrai labai daug jau atliktų tyrimų, vykdomų strateginių programų emigracijos srityje. Taigi valstybė tikrai imasi priemonių, tačiau tai yra ilgalaikiai projektai ir tam, kad būtų pasiekti tikrai veiksmingi rezultatai, reikia laiko ir didelių pastangų. Taip pat aš savo pranešime sekiau išskirti tam tikras kryptis, gairias, kuriomis turėtų būti atliekami veiksmai ekonominės emigracijos srityje, priemonės, kurios turėtų būti skirtos emigracijos mastui ir sukeltai žalai mažinti. Taigi, pirmiausia, aš jau minėjau, kad Lietuva tikrai vykdo daug strateginių programų, kaip tokių programų pavyzdžiai galėtų būti globalios Lietuvos kūrimo programa, taip pat nacionalinė jaunimo veiklos programa, kurioje aptarti tam tikri tikslai skirti jaunimo įdarbinimui. Taip pat į šį strateginių programų vykdymą, į vykdymo procesą, mano nuomonė turi būti įtraukta kuo daugiau jaunimo atstovų, nes remiantis statistikos duomenimis, didžiausią dalį emigrantų sudaro būtent jaunimas. Taigi šių žmonių idėjos, lūkesčiai, kaip turėtų keistis padėtis Lietuvoje emigracijos srityje, aš manau, būtų labai naudinga. Taip pat dar viena kryptis, kuria turėtų būti vykdomi veiksmai, manau, būtų dialogas su specialistais, kurie dažniausiai išvyksta iš Lietuvos, tai tie patys medicinos studentai, taip pat informacinių technologijų specialistai. Vykdant šį dialogą turėtų būti ieškoma pozityvių priemonių ir, manau, reiktų vengti kažkokių griežtų imperatyvių priemonių, kaip tarkim, įpareigojimas dirbti po studijų ir panašiai, nes tai irgi pažeistų tą teisę rinktis šalį, kurie nori dirbti. Ir taip pat išskyriau tokią kryptį kaip strateginių programų imigracijos srityje kūrimas, nes rašydama
straipsnį, atlikdama tyrimą, susidūriau su tuo, kad tikrai yra daug strateginių programų emigracijos srityje, tačiau kažkokių tais priemonių imigracijos srityje trūksta, o kvalifikuotų specialistų pritraukimas į Lietuvą, manau, tikrai būtų naudingas Lietuvos darbo rinkai. Taigi, apibendrindama savo pranešimą, norėčiau pasakyti, kad valstybė turi pareigą rūpinti savo žmonėmis, tam tikromis priemonėmis reguliuoti emigracijos procesus, tačiau kartu reikia nepamiršti, kad laisvas darbuotojų judėjimas yra fundamentali ES teisė ir, kaip jau minėjau šiandien, tai yra Lietuvos tarptautinis įsipareigojimas. Ačiū uždėmesi. Ačiū Ievai. Ir noriu pasakyti, jeigu bus klausimų, tai jūs galėsite užduoti pabaigoje, o dabar klausysim visus pranešimus. Tai kviečiu Žygimantą Ilgą, Kazimiero Simonavičiaus universiteto, teisės fakulteto, verslo teisės studijų 4. kurso studentą. Ir jo pranešimo tema – laisvas asmenų judėjimas ir fizinių asmenų bankroto teisė Europos Sąjungoje. Labą dieną, esu Žygimantas Ilgas. Šią temą pasirinkau dėl to, kad kiekvienas asmuo turintis valstybės narės pilietybę yra Europos Sąjungos pilietis. Europos Sąjungos pilietybė